Vienas, du, vienas, du. Taip, tikriausiai kiekvienam choreografui, pedagogui puikiai pažįstamų ritmu buvo pradėtas tarptautiniai šokio dienai skirtas koncertas Šokio mūzos subrandinti. Idėja koncertą pradėti netradiciškai kilo gana spontaniškai, iš poreikio žengti koja kojon su naujovėmis. Ieškome naujų metodų, flešmobai dabar visokiausia mado yra, studentai, akademija. Tiesiog kartu susėdė visi studentai, nusprendėme, kad pradėti ne tradiciškai, o studentiškai. Taip. Šokio mūzos subrandinti – pirmasis toks koncertas Klaipėdos universiteto menų fakultete. Koncertai kaip šokio dienai dažniau būdavo skiriami, bet tai šokdavo arba kolektyvai atstovaudavo, arba svečiai. Bet šitas koncertas būtent ir skirtas yra pagerbti vyresniosios kartos. Klaipėdos krašto, Žemaitijos krašto nusipelniusios mokytojus, kurie padarė savo jau indėlį į šokį ir faktiškai pirmą kartą. Šis koncertas – tai padėka vyresnės kartos choreografams pedagogams. Koncerto metu pasveikinta daugiau nei 10 nusipelniusių choreografų. Pastarieji labai džiaugiasi įvertinimu ir pasakojo, jog šokis įtraukia tartum koks narkotikas, o žodžiais jo apibūdinti netgi neįmanoma. Šokis tai yra, kaip aš sakau, mes net festivalis įsivystė, šokis be žodžio poezija. Žodžiais labai sudėtinga išsakyti tos jausmus, ką patiria šokėjas. Ot, pirmieji šokiai, matėte, baleto buvo. Kokios mergaitės, dvasingos, sudvasintos. Ir, nu, kiekvienas šokis, kiekvieno amžiaus tarpsnis tai yra nepakartojamas. Žodžiu, šokis tai amžina jaunystė. Tik stenkimės. Kaip ta karalystė, tik stenkimės joje nepaklysti. Koncerto metu pasirodė gausybė įvairaus amžiaus kolektyvų. Organizatorių teigimu, šiandien itin svarbus bendradarbiavimas tarp kartų, dalinimasis patirtimi, idėjomis. Na, o ir 2014-ieji dedikuoti dainų šventei, kuriai ruošiasi visi šokėjai nepriklausomai nuo amžiaus grupės. Koncertą Šokio mūzos subrandinti užbaigė muzikalus ir literatūrinis Ačiū.